teismas ir teisėjas klausė skyrybų procese vyro. Sakykit, kodėl jūs dabar nusprendėte skirtis? Tai suprantat, būnas teisėjų, nu jinai mane, va, nu, šita žmona pavadino šikniu. Teisėjas sako, tai palauk, tai šikniu, tai čia, žinot, šeimoje visko pasitaiko, apsižodžiuoja, čia netokių žodelių dar galima išgirsti dabar dėl šikniaus, nu, skirtis su žmona, nu, kažkaip, žinokit, nerimta. Nu, palauk, būnas teisėjų, tai suprantat, kaip viskas buvo. Aš grįžtu namo, įeinu į miegamą, jau jinai ten su kitu. Nu, batus nepadarius, baisiai judesius atlieka, visai baisiai žiūrėtus negražiai. Jinai pamatė mane ir nesustojus toliau ten tos judesius atlikti, sako, pasižiūrėk šikniau, kaip reikia pisti savo žmoną.